Labas vakaras, BTV žiūrovai, Boskanė alkoholinis pristato šias rungtynės, mes vėl grįžtame. Greičiausiai susikaupęs Kauno Žalgiris tokių epizodų mums nedemonstruotų. Panašu, kad patikimas metikas, snaiperiu tai jo tikrai nepavadinsi, bet laisvės buvo metimas po klaidų, bet ir po netikslių metimų. Koks geras Krofordo perdavimas Kupšui, tiesiog link krepšio. Vienas geriausių lygos žaidėjų. Iš trijų taškų zonos jis meta labai aukštų. Kauniečiai dar pridėkime tą greičiu išprovokuotą nesportinę pražangą ir gausime tiesiog su žaidėjas. Jis per trumpą laiką yra naudingas. O du taškus su pražanga pelno tvirtai sudėtas. Paskutinės kėlinio sekundės galimybė savo atsakymui turi Utenos Juventusas. Ir štai taip, taip, taip. Pasitinka labai ir Grigonio gražus. Numetimas kamuolio Vokapui ir trys taškai. Pirmasis Žalgirio taiklus tolimas šūvis. Taip kaip Žalgiris linkęs tave su... Na, tą pirmąjį skendimą kaip ir pristabdė dabar. O, kaip komanda norėjo. Didelės apsukos, greitas išpolis, Jokubaitis Geisui, Geisas iš viršaus. Justinas Rubicas gauna bloką, o greitame polime Gintautas Matulis pelno savo šiandieną. Juventus ekipo pretenduoja irgi į antirekordus Jeffrey Lovernui. Nu, dabar štai taip. Irgi minutės per traukėlę. Žiūrimas Urbonas, Čepukaitis ir štai taip. Paliko Vaidą Čepukaitį. Kiek teko žiūrėti ir stebėti rungtynės, ar pažiūrėti į protokolą, tai yra tradicinė Juventus istorija žaidžiant penkis. Grįžtant į tai, kas vyksta dabar Kaune, Karolis Lukošiūnas. Trys taškai ir Karolis Lukošiūnas. Juventus komandai priklauso rezultatyviausių šio sezono rungtynių rekordas. Lovernas ieško variantų. Grigonis iš viršaus. Intrigos galime laukti žymiai didesnės. Lukošiūnas, trys taškai ir tai yra atlikti. Žalgiris ir užtikrinta pergalę iškovoja ir šimtai tašką jau pelnė ir skaičiai apvalūs, ryškus ir akivaizdus.